Вот, прошел, готово. Ой. Hello guys, my name is Romas and here we have the star of the show, my grandmother. Mo, labas, Mo. Labas. Ką šiandien gaminsim? Šparagai troškinti su kiauliena. Mo pjausto mėsą ant mūsų puikios pjaustimo lentelės. O jeigu norėtume tokį įsigyti, tai paliksiu nuorodą apačioje. Įpilsime aliejaus į keptuvę. Sudėsime imbierą pakepinti truputį. Va. Gerai, paruošiu mėsą. Jo, kuo imbieras kepa, tas marinuosim mėsytę. Gerai, dabar šaukštas, nebus. Nu, daugiau tikriausiai gal porą šaukštų. Dar tikriausiai reikia. Įpilsime ryžių vyno acto. Sezamų aliejaus. Gal gana bus? Aš galvoju, gal dar. Nu, pamašyk, pasižiūrėsim. Nu, kaip matau, sodybui sekasi? Labai gerai sekasi. Dabar lietus palijo, tai ką tu? Vienas malonumas, kitoks oras net pasidarė. Auga daržovės, ane? Auga. Ir dabar galiu užšnaičiu. Subersime čili dribsnius. And mix it well. Ir viską išmaišysime. Nu va, sudėsime mėsytę keptuvę, jau imbieras pakepė. Čia tiek tos mėsos. Aišku, dabar padidinsim biškį temperatūrą. Kai pradės kepti. Čia mes ją perdėsim, nes tuoj kepsime šparagus taip pačiu keptuviai. Gerai, dabar sudedam šparagus. Pašunta jie biškį. Čia mažiausius padarai? Ne. Man mažiausias padaryti. Nu va. Tai tu papasako, ką čia turi dabar rankose, Mo. Ką turiu? Nu. Krakmolas, skiedinys. Krakmolas atskis. Gerai. Nu va, dabar užpilsim čia šiek tiek. Nu, tai pilk krakmolo skiedinio. Kinų maiste labai dažnai naudojamas krakmolas. Va. Čia ne Kinija, čia Lietuva. Gerai. Dabar sudedam tą mėsytę. Ir padažiuką man tu paduosi. Tada į kronkę supilam į gatą, va čia tuoj bus viskas. Va. Taip. Va, supilsim padažą. Horsino padažas. Va, prašau, готово. Ой. Eik tu savo, Mo, kaip tu čia padarėjai. Kaip liepiai, kaip padariau už tau. Aš tai gal tu į tą mažesnę dėsi. Tai kad negražiai bus romutoj mažuoju. Gerai, tam čia. Nepakislu, tu čia pat. Noriu ir paiksluoju. Taip. Užbirensim šiek tiek sezamų sėklų. Na, laikas paragaut, Mo. Prašau, paragauk. Gerai. Na, čia tai man patinka. Patinka? Jo. Nuskanu. Aš labai mėgstu va tokį kinų maistą ar kažką tai panašaus. Tai va, dėkui žiūrovai visi, kad žiūrėjot. Nepamirškit subscribe mūsų kanalą, pakomentuoti, palaikinti video. Taip pat apsvarstykit galimybę mus parengti per Patreon. O receptas, kaip visada, nuorodoje aprašyme. Iki kito karto. Iki. Iki malonaus.
Eina valgyti, na. Laukia. Mo valgo šaltibarščius, o receptas jau senai mūsų kanale. Paliksiu nuorodą, jeigu norit pažiūrėti. Va, dar kartą padėk, dar tai padarysim.